Vėl pilnai keičiasi ginamaisiais Vilniečiais, stepauto nėra, tiesiog... Lukauskis dabar nebegalėjo nieko daugiau padaryti. Lietuvos rytas nelabai turi šansų, bet panašu, kad Lietuvos rytas kovoja ir tikrai neblogų šansų turi nugalėti. Manau, šiuo momentu bet kuri komanda turi šansus nugalėti. Ačiū Jums. Čia ir yra didysis grožis, kai komanda bet kuri gali nugalėti visose tose konkrečiose rungtynėse. Neatsargų perdavimą ir Žalgirio atsakymas. Deivisas. Pražanga. Pražanga Petersonui. Ir jeigu taip, tai yra ketvirtoji Petersono pražanga šios dienos rungtynėse. Tai yra pavojaus šauktukas Rimui Kurtinaičiui. Turint omenyje, kad rungtynės gali ir net nesibaigti keturiais keliniais. Nepapildo tik tai dėl to, kad sėdė ant atsarginį žaidėjo suolo šiuo metu. Apylaisvis Rokas Giedraitis prieš tai nepataikė labai labai svarbaus metimo. Ir kuo mažiau lieka laiko, tuo svarbesni tie metimai darosi. Rokui Giedraičiui trečioji asmeninė pražanga šiandien. Jis šaudo aikštės šeimininkai paskutinėmis minutėmis. Ulanovas prieš Giedraitį. Pražanga. Fantastiška. Ir tai yra du baudos metimai, dėl to, kad tai yra penktoji komandinė Vilniaus Lietuvos ryto pražanga, ketvirtoji Rokui Giedraičiui. Lietuvos rytui ko gero dabar teks prasižengti. Arba perimti kamuolį. Na, ko laukia Jomantas? Nesuprantu, ko jis laukia? Vis bando perimti kamuolį. Oi. Ir... Artūrai, kodėl jis laukia ir neprasižengė prieš Paulių Jankūną?